Sveiki, Tauro Rago laidos žiūrovai. Šiandieninėje laidoje pakalbėsime su mūsų laidos geru draugu Vaclovu Striauka. Ir jis išsakys savo nuomonę apie ministerijos sprendimą padidinti kanopinių žvėrių sumedžiojimo limitą. Sodintinis miškas. Jisai sodintas daugelį metų atgal. Jisai užaugo normalus, nebuvo nei tvertas, nieko. Ir kaip yra sakoma, kad sužalniokojo žvėris. Ir jokios, kaip matot, jis yra tankus. Ir jokie žvėris nepadarė jokio žalos jam. Užaugo normalus. Čia yra mitas, kad žvėris be proto daro žalą didelę tiek elniai, tiek briedžiai miškams. Gali ten saikingai daro, tai natūralu. Bet jeigu kur nors pradeda stipriau daryti, tai galim apsitvert. O problemų, nu va, galim pažiūrėti, koks tankus miškas. Jis nebuvo aptvertas niekada. Ir jis, čia žvėrių gausa yra gana nemaža. Ir elnių, ir briedžių. Bet nesimato, kad būtų jie sužaloti buvę jaunystėje. Tie medeliai. Jie užaugo normalus. Ir dabar elniai, čia labai gausu elnių. Tokius medelius jie kartais biški žievės apžievina, bet nesimato, kad būtų apžievintas. Nėra to, kas per daug yra šnekama. Pasižiūrėkim, kaip nustelbia ir visi paparčiai ir visus kitus žolės šitas jaunas, ką tik pasodinta, jau čia prieš porą trejetą metų pasodintas eglutės ir jau kokybės mes iš jų nerasim. O natūraliai, va ten toliau, kur aukštesnės, jos yra natūraliai užaugusios ir mes matom. Ir jeigu kirtimo metu išsaugotumėme šitas va eglutės, kurios natūraliai užaugusios, o reikėtų mažiau sodinti, mažiau resursų reikėtų išnaudoti. Kur yra tankiau, čia yra natūraliai užaugusios, o kur yra rečiau, čia yra sodintos. Ir vat sodintos, jų matosi, kai kurios išlikusios, kai kurių jau nesimato. Jau yra tarpai. Ir tie tarpai yra dėka žolių. Berželiai nusmelkė šitos sodintinės eglutės, nes jie greičiau užaugo pomiškis. Ir jau joms yra blogiau vystytis. O natūraliai užaugusios, jau jos pavijo jas ir aplenkė. Ir tapo aukštesnės. Nes pirmais metais pasodintos eglutės, jos neturi tokio efekto augti. Jos auga lėčiau. Kirtimas vyko prieš mėnesį. Ir matot, kas liko po to kirtimo. Ir tokių išvagojimų yra tęsiasi kilometrų kilometrai per ištisus miškus. Tai čia dar nieko. Šitas kirtimas vyko turbūt prieš kokius 5 metų. Ir čia yra atliktas sodinimas. Ir kaip matome, šito sodinimo labai viena kita kyšo pušelė arba eglutė. Ir pasižiūrėkim, mes nieko normalaus šito sodinimo nematome. Jis, kai užaugs, bus labai retas ir kai prasidės vėjai greit juos išlaužys. Mes tolumoje dabar pavažiuosim truputį, matysim pomiškį, kuris nesodinimo. Va ten matosi. Toliau yra viena šalia kito sudygę eglutės. Jas galės retinti, jos yra natūraliai sudygusios. Jos yra nesodintos. Ir matot, kuo skiriasi. Ir kirtimas vyko vienu metu. Kaip matome, štai pušelės, eglutės, iškrypė, suvargė visos. Ir retai jų yra, žolės jas užgožė. Vieni nuostoliai. Reiškia, mums reikėtų pradėti mąstyti ūkiškai, ar verta išsaugoti pomiškį, ar verta plinai iškirtus atsodinti. Mes matome atsodinimą pušelių, eglučių. Gausa elnių ir briedžių šitoj vietoj yra gana didelė, bet pasižiūrėkim, ne vienos pušelės nėra galūnės nuskabytos. Čia skaitosi pats geriausias elnių ir briedžių maistas, bet jūs neėda. Jie vaikšto čia po 20, po 10 elnių šitoje vietoje, bet jos nesužalotos. Reiškia, jie tiek nedaro žalos, kiek yra sakoma, kad daroma žala. Kaip matome, čia šitoj vietoj po kirtimo yra sodintas miškas maždaug prieš 3 metus. Kaip matome, aptvirimo jokio nėra. Ne vienas pušelė ar eglutė, galūnės nenuėstos. Čia yra pats elnių gyvenimo ir maitinimosi vieta pati. Ir dešiniau, jeigu mes pasižiūrėjus, dešiniau irgi tas pats va.
jokio aptvirimo nėra, jie užaugo ir tikrai nesuniokojo jokie elniai ir jokie briedžiai. Tai kur ta isterija šitų miškininkų, kad labai jau jis reikia išnaikinti, kuo mažiau palikti, kad jie nežalotų. Tai vat, mes pastebėkime tą, kad žvėris žaloja mišką tik 1/15 dalį, ką žaloja technika atliekant miško kirtimą. Reikėtų kažkaip daryti taip, daugiau prižiūrėti į pomiškį ir dar reikėtų žiūrėti, kad miško kirtimas vyktų tik tai sausuoju metų laiku. Niekada nedaryti, kai yra permirkęs miškas. Norim parodyti, va, ką tik tai šviežiai po lietaus praėjusiu, ne vieno, o 3 elnių pėdos. Va, 1, 2, 3 elniai. Ir tiesiai į tą mišką. Va. Pėdos. Va. Ten pažiūrėkime. Pėdos. Į tą mišką. Tai va, prašau. Šviežios elnių pėdos. Nu, miškas stovi, net nepalistas. Nu, elnių pėdos. Šviežios. Kanopas. Jo. Už tai pradėkime mąstyti kitaip, kad reikia miške išlaikyti maksimalų žvėrių skaičių, kad būtų smagu ir kiekvienam Lietuvos gyventojui ir svečiui iš kitur atvažiavus džiaugtis į palaukęs ir miške važiuojant sutikti kokį nors ar briedį, ar elnį, ar šerną, ar stirną, ar kitą kokį žvėrį, kanopinį ypač, tai yra smagu. O ne palikti tuščius miškus, kaip yra dabar sumastyta, kad reikia išmedžiuoti kuo daugiau kanopinių žvėrių, kad miškai faktiškai būtų tušti. Nu, pagal mane turėtų būti pustuščiai, reiškia. O už ką mes mokam medžiotojai tuos pinigus? Kodėl mes norim, kad būtų gausa žvėrių medžioklėse? O jeigu mes išmedžiuosime, tai viskas. Reiškia, jie yra kažkur 8-10 metų sodinukai, kurie yra taip pat čia. Elnių yra tas, mes esam nuo praeitos elnių, kur buvo eglutės su aglučių sodinukai, čia yra pušių sodinukai, maždaug apie 0,5 km tik tai atstumas ir ta pati elnių gausa, kur, kaip sakiau, ir vėl matosi, jokio aptvarėlio nėra. Jeigu būtų toks jau didelis žalojimas ir briedžių čia randasi nemažai, nebūtų šitų pušų, būtų jos visai arba be galunių, arba jų būtų iš vis būtų nulaužyti, nebūtų. Reiškia, nėra tokie jau pavojingi tie elniai, briedžiai tam jaunulinams. Jokios tvoros mes nematom. Kiek pravažiavom, jokios tvoros nematom, o pilni miškai yra medžių. Jeigu darytų žalą, irgi jokio aptvaro nėra. Tai būtų visos jos nugenėtos briedžių ir elnių. Tai va, matot. Reikia įsitikinti, kad kažkas perdeda, norėdami kuo daugiau išnaikinti elnių. Ir kaip aš minėjau, miškai gali išmaitinti 3-4 kartus daugiau ir elnių, ir briedžių. Tikrai taip. Šitos miško paklotės atsistatys tik taip turbūt po kokių 100 metų. O šernų išknistos paklotės, nors teigia gamtininkai, kad tai didelį nuostolį daro šernai, pažeisdami miško paklotę, atsistato per metus ilgiausiai. Tai vat galim palyginti. Technika, kuri naudojama miško ruošos darbams, padaro šitokius dalykus. Ir aš manyčiau, kad reikėtų pasižiūrėti gamtinės sąlygas. Tada miško pjaut, kai nėra pralyjęs miškas. Ir jinai tęsiasi kilometrų kilometrais. Pažiūrint visą Lietuvą, visi Lietuvos miškai išvagoti šitokioms vagoms. Žiūrėkime prieki, kas dedas. Gerbiami valdininkai, medžiotojai, miškininkai ir gamtos mylėtojai. Dabar po visų mano tų išsakymų jūs spręskit. Ar šernai, knyždami miško paklotę, daugiau padaro žalos miškui, ar miško darbai atliekami laiku, kai yra perlyjęs, permirkęs miškas, išvarytos šitokios vagos, gali atsistatyti. Šernų išardytą paklotę atsistatys per pusmetį metus. Šitas išardytas miškas, miško technikos, atsistatys ne mažiau per 100 metų. Faktiškai, jeigu pagalvojus, kiek Lietuvoje yra pjaunami miškai, išvagota yra visa Lietuva šitokiom vagom. Reiškia, su technika. Reiškia, mes pamastykime, reiškia, kiekvienam faktiškai
10 hektarų per metus yra iškirtamas 1 hektaras. Tai įsivaizduokit, Lietuva, reiškia, kiekvienam 10 hektarų šitokios vagos. Tai didesnės ar mažesnės, jos čia dar ne visai gilios, būna ir gilesnių, esu matęs. Tai vat ir spręskit, ar reikia mums kovoti su miškų žvėrimis, ar reikia mąstyti, pradėti mąstyti ir racionaliai pradėti gyventi su miškų kirtimo technika, su priežiūra želdinių ir ar verta mums pomiškį mišką kertant sunaikinti, ar jį verta išsaugoti. Tai va, aš tiek šitoj laidoj norėjau ir pasakyti, kaip sako, dabar jūs spręskite patys, kas yra kas. Aš manau, medžiotojai, jeigu mes mokam tokius mokesčius, mes turėtumėm kovoti iš paskutinės, kad mūsų miškai būtų turtingi žvėrimis ir kad tiek Lietuvos gyventojai, tiek svečiai, tiek turistaujantis miškuose pamatytų gražius vaizdus, lakstančius šernus, lakstančius briedžius, vaikštančius elnius, stirnas ir kitus žvėris. Norėdami kultūringai praleisti gamtoj laiką, matytų gražius vaizdus miške, nematytų tokių išvagotų miškų ir matytų normalius miškus ir matytų gausų žvėrių kiekį. Prisiminkime prie tų metų ančių medžioklę. Gerą žiūrėjimą. Ką čia radai? Nu va, čia eidami į sekančią vietą radom griaučius. Šiuo metu čia stirnus medžiojimas nebuvo. Turbūt yra ar tai valkataujančių šunų, kurių tenka pamatyti, ar tai apsinuodysias, kaip sako, nuo rapso ar nuo kažkokių priežasčių yra kritus stirna. Kas mano, kad šitie žvėris neišgyvena ilgai, yra išmedžiojami, tai iš tikrųjų yra čia žandikoliai. Tai kaulą išmėtyti, tai čia taip, kas taip. Ištampi. Tai čia ištampi jau plėšrūnai. Bet čia matom pagal tą žandikulį, kad čia yra senos 10 metų ir gal net ir vyresnės stirnos patelės, kurios ten matau ir kaukulį mėtosi. Aišku, iš gamtos į gamtą, bet reiks su medžiotojais pasitelkus ateit sutvarkyti, nepalikt, kaip sakyt, tokį vaizdą. Ten skrido po pirmo pakilimo ir į aną pusę. Matėm, kaip antis iškilo, šuo buvo užbėgęs. Nu, mūsų kolegai šūvis per tolimas buvo. Kaip sakyt, kad nepadaryt klaidos, jis net nešovė. Ir mes irgi tik tais padarėm pakėlimą. Bet dar, kaip sakyt, medžiokliai buvo. Ten yra bebrų namas toje vietoje. Klapai. Jo, tai jai luoja į to bebrų namą, nes tu bebrai ten sėdi visi. Bet, nu, griauti ir dėti mes šiandien negaudysim. Čia ką, pabandėm pakelti, palaukti, matėm čia zuikį šuo išvėjo, bet jis mums tai prabėgomės į palikom ramybėjį, pakėlim keletą ančių,
teko sušauti, teko kolegai sušauti ir rezultatų atrodo kaip ir neturim. Bandysim dabar kitoj vietoj patykoti. O girdim, kad šuoluoja. Atrodo, kad kažką užuodžia. Yra lapių čia. Tai tikėtina, kad eina lapės pėdsako. Luodama. Arba stirnus. Ką rezime? Buvo kelias antis? Buvo. Mes matėm, kad ir ant tavęs skrido ir... Penkias buvo, ant manęs skrido, bet susuko. Ant toli buvo. Sušuojau tik tais pabaidyti viskas. Nu tai, nieko nepadarysi. Ja. Tokia ir yra mūsų ta medžioklė. Ir mes matėm, kaip pakilo, bet nu, kad ir būtume sušuovę įsitraukti ten galimybių būtų nebuvę, tai... Nevartai šauti. Taip, kaip sakyt, kad kitom sąlygom būtume daugiau medžiotojų buvę, būtų galbūt kitaip pavykę. Tai jau nieko. Nieko, o dabar kaip ir planavom, tada vyksim į kitą vietą, kur patykosi. Na, kai, važiuojam, ne? Važiuojam. Tai čia balai yra, ne? Nu, čia tokia, čia vandens nedaug. Jūs dabar matai, čia yra, kadangi yra žiena, buvo želmenis yra ir jos tupi tą vandenį ir tu želmenis kaba, išlipčia, vaikšta, jums čia labai tink tokia vieta. Čia, kaip sakyt, dabar, kai sausi metai buvo, visą laiką jau čia nebebūdavo to tokia, nekliūdavo pamedžiot. O dabar kritulių daugiau ir nu, tų balų vėl atsirado ir yra tiesiog proga nu, pasinaudoti ir pabandyti pamedžiuoti. O tu čia medžiuojasis jau dabar bandėjai? Šiemet ne, nes čia dabar šioj savaitė tik tais lyja. O taip, kai būdavo normalūs metai ir vandens, tai čia kiekvienais metais būdavo tokia situacija ir pavykdavo, sumedžiuodavom tikrai ne po vieną. Mhm. Tai va, tai mums dabar tik tais reikia pasiruošti ir eiti ir užsimaskuoti, kadangi tykosi mane, aš jau užsidėsiu priedanga biški, nes antis labai gerai mato atskrendant iš viršaus. Ir matai, ką valkataujantį katie sėdė, reiškia, irgi mano, kad jai pakliūt gali. Nu ką ir pradėsim? Pradėsim savo vakarinę medžioklę. Taip, tykojimą. Užėmsim pozicijas. Ir lauksim. Taip, medžioklė šiaip trumpa. Pradės krist. Taip, kažkiek ilgai ir nepamedžiosim. Jo, tiesiog nebematysim nieko. Nebesimauto, jo. Šunis paliekom mašiną. Jo. Nes jeigu reiks, labai arti. Jeigu prūdų. Reiks ieškoti, tada panaudosim šunis. Jo. Tai ką, ir einam. Einam. Nusiemam viskas. Iškot. Gata. Port. Iškot, gata. Čia.
Sveikinam su dviem mantom gražiom. Ačiū. Gražu ačiū. Šūrį. Kaip matot, neapgavau. Antis laukuose leidosi. Tik biški vėlai pradėjo kažkodėl. Vėlai, reikia iškentėti šaltuk spaudžia, bet mums pavyko. Dvi didžiasias patelė ir patina susimedžiuoti. Taip kad medžioklė pilnai pavyko. Vyko. Jo. Taip. Šūna. Šūs surado gražiai, parnešė. Šūna. Vakarienį turi. Ačiū, žinodžioklė. Iki. Pasikalbėjome su Vaslovu, pasiklausime jo nuomonės. Jei kas nesutinkate su išsakyto mintim, prašom pakomentuoti savo poziciją mūsų Facebook paskyroje. O mes šiandieną sveikiname iki kito sekmadienio. Įprastų laikų neplauko jums netauko. Iki.